Pirmas žvilgsnis visai neblogas, ką? Nors yra baisi, kairė. 50 eurų. Eik tu sau. Tai ką, greitai mirksi pasakiukas. Žodžiu, nupirkau iš tikrųjų ką tik 34 BMW 525. Filmuoju šitą automobilį apžvalgą ir parašė žmogus pasiūlė neblogą variantą automobilį įsigyti. Tai lėkiu nupirkti mūsų piriukų palaideliai. Piriukų palaidelę, žinot kaip sekasi? Su Audi A4. Labai juokingą istoriją turiu. Žodžiu, tenai su policija turėjau visokių vargų, taip įdomiai. Vieni pareigūnai sako, ką tu čia rašysi dabar tą pareiškimą, baig, tu vis tiek nieko neatgausi, jau tu čia pamirš. Ir aš tiesiog suprantu, kai jie tingi dirb savo darbą. Nu tai sakau, ne, žinokit, tikrai parašysiu iš principo. Sako, ar tau čia dabar kažką keičia tie kelius šimtai eurų? Sakau, tai čia ne keliuose šimtuose, esmė yra tokia, kad tiesiog, kad žmogus turi pamoką gauti ir tiek, kad tai nedarytų kitiems žmonėms. Žodžiu, nu tai aš pradėjau tą bylą, jau viskas, mes čia gazuojam, jau yra ta byla, radau automobilį. Iš tikrųjų pasidalinau Instagram'e, kai išleidau video, labai greitai mano followeriai surado šitą automobilį, parašė, matė ten, kažkas atsėdo į mašiną, sako, to nulėksiu, nufotkinsiu, žinau, kur yra, net žinau žmogų, kas turi. Atsiuntė to žmogaus Facebooką, viską. Tai žodžiu, viską ženkliai greičiau ištyrė negu policija. Aišku, dalinausi informaciją su policija, radau automobilį. Aš išvažinėjau tuo metu iš Lietuvos, tai sako, atvažiuok pasiimk, sakau, nu aš dabar negaliu, sakau, aš nesu Lietuvoje. Sako, gerai, kraunam tada ant ralo, vežame į aikštelę, be žodžių, tau mes čia skaičiuosim už aikštelę, žinok. Nu tai, ką žinau, dabar galvoju, net nemesiu, aš visko ar nevažiuosiu atgal, bet žodžiu, tikrai labai nemaloni tokia procedūra, patys girdit. Ir žodžiu, grįžtu aš į Lietuvą, skambinu, sakau, nu, kur tas automobilis, kur tą aikštelę atvarau pasiimti dėl to, kad tiesiog, nu, kad mažiau priskaičiuotų man čia dabar tų nuostolių. Sako, žinokit, mes parsivežėm mašiną, pažiūrėjom VIN kodą ir čia ne ta mašina. Mano valstybinius numerius susidėjo ant kitos Audi A4, irgi universalo, irgi mėlyno. Tai vat, ant tiek gerą Audi A4 pardaviau, kad netgi numerius ant kitos persidėt. Žmogui apsimokėjo, reiškia, ta kita buvo dar prastesnės būklės. Tai žodžiu, automobilis paieškomas, kažkoks tyrimas pradėtas, neįsivaizduoju, buvo apklausoje ir tiek. Tai kol kas tenai nurašyta, dabar yra tai, pasiūlė žmogus automobilis, Golfas 5, sakė, kartais kažkas biškiuka lyg su trauka nori būti, lyg nenori, labai neaiškiai. Žodžiu, nuvažiuosiu, įsiaiškinsiu, parduoda mama, sakė, turi gal 20 metų, jeigu teisingai supratau, jeigu teisingai pamenu, nes nemažai žmonių siūlė tų automobilių rašė. Sakė, mama yra pripilus pilną baką, dar yra metam technikinis ir norėtų gauti labai 500 eurų. Ir dar prieš išvažiuojant jau parašiau, kad gerai to atvyksiu, atsiųskit adresą. Pasakė, kad nenuskriaus labai stipriai mamas, nesidėrėt labai stipriai. Tai pasižiūrėsim, jeigu ten viskas liuks su to Golfu. 5 Golfas, metam techas, jeigu jisai ten viskas kaip ir neblogai su juo, tai gal duosim ir tos 500, reikia mamas bilietą neskriausti, ne? Tai va, važiuojam pas kažkurio sekėjo mamą, bandysim nupirkti 5 Golfą. Atvažiavom, pirmas žvilgsnis visai neblogas, ką? Nu yra sparnas surūdijęs, čia žolės biškai auga, reikia gerai išplauti, bet bent iš šitos pusės visai neblogai atrodo. Žydant kokios būklės būna tų Golfų, kaip jie rūdyja, tai čia skaitau, kad ledas. Gal galima duoti iš kartos 500 ir nežais čia. Tai čia gal geras dylas. Gal kokius 7 gauš. Nagdėje, gal šito nieks nepavoks. Jūs kiek metų turit jį? Iš to atodusio suprantu, kad daug. Aš ją gal 8 metų nusipirkau. Tai čia gautųsi 15 metais, 10 metų turit. Aš pasikeičiau kapitalinį variklio remontą pasidariau. Aha. Po to remonto. Ta prasme, aš dariau dėl to, kad per viršų ėjo tepalai, darė kapitalinį remontą ir kai padarė kapitalinį remontą, kažkur laša tepalai. Tai man kiek paaiškino vyrai prieš technikinę, kad kažkur praleidžia tarpinę, blogai sudėta tarpinė. Supratau. Reiškia, bet techninę apžiūrą jumis praleido? Jo, aš praėjau dar metai laiko iki kitų rugsėjo 30. Supratau. Kiek laiko dabar stovi jinai taip? Mėnuo. Nebus akumuliatorius turbūt numiręs? Ne, mašinis važiavo. Turbūt didžiausias problemos yra, aišku, kaip pas visų Golfų, kad tos rūdys lenda. Sakykime, lenda, bet slenkščiai. Nėra kiauri. Aš čia matau, kad kažkokia izoliacija yra. Jo, čia žinokit, jeigu taip atvirai pasakius, aš jau sakau, labai nenorėjau parduoti, bet jau su pažįstamais kalbėjau, kurie ir technikiniai dirba, tai jie man taip pasakė.
kaip man moteriškiai, tai jos neapsimoka tvarkyti, nes Yeah. pakeitimas apie 1500 kainuos. Jo, Sako, tie vyrai, kurie patys remontuoja, tai sakė, jiem kaip uoga šitą mašiną, nes aš pamatysite, aš ją pirkau 186 pravažiuoto ir labai nedaug yra per tiek metų pravažiuota. 186 buvo, kaip pirkot? Ir spynelį šitą keičiau, bet jau jinai vėl nusprogo, reikia trakyti rakteliu šitą spynelę. Supratau. O visą kitą vyk. Supratau. Ir dabar dar antras dalykas, man pradėjo po technikinės, praėjus kokiem 3 mėnesiam, pradėjo atsisakinėti turbiną. Ir mes, kai ją nusipirkom, pasikeitėm. Ir va tiek metų aš su juo pravažinėjau, tai va... 2012 metais į Lietuvą atvyko 186 000 kilometrų. Tai 13 metų turite. Čia negerai būna, nuo tokio užsidega kartais. O matot, šitie krenta. Jo, tai čia dabar, neaišku, nepririnksim ir jūs gal nesiterliokite. Aš paskui sutvarkysiu. Čia keistas kažkoks laidelis paraštas, neoriginalus. Tikrai. Aš, žinok, gal lempą keis, aš tai tikrai visada pas meistrus varydavau, kaip moteris, čia nieko nesuprantu. Neįdėta į vietą. Šiaip kol kas atrodo ganėtinai švariai čia, bet sakėt, kažkur bėga lyva. Per galvą bėga. Ta prasme, kad lašas krenta, bet aš tepalų nepilu. Aš nežinau, kur ten kas laša ar kas ten metai laiko technikinė pravaryta, aš nei karto tepalų net nepyliu. Ir aš nesuprantu, kur ten kas laša ar kaip ten laša, kad man tepalų pilt nereikėjo. Tai reiškia, jo, būna gal tiesiog tiek minimaliai laša. O čia labai negerai, jie taip, pavyzdžiui, nukritę. Jo, šiaip atrodo ganėtinai švariai. Tai nesakau, kad perinktas ir aš sumokėjau netgi prieš 3 metus, man prieš technikinę čia keitė servizą viską, nu, ta prasme ratus, tuos guolius, ką jie ten, kad aš net 700 eurų sumokėjau. Tu kaip moteriai, tai vienas nuostolis šitą mašiną, mažai važiuota, o kiši ir... Šiaip tai negerai, automobiliui yra ilgai stovėti, jis turi važiuoti. Aš žinau. Jo, gal su 2 rankom pavyks prasukti. Kada čia tai palaikysti, kad atsukti neina? Nevarė, taip, metai laiko nevaidinau, net nežiūrėjau. Kol kas neatrodo, viskas čia blogai. Reikia tik tai atsargiai su šitais elgtis, kad netyčia neužsikurti. Keisti turbiną. Čia nežinau, žinokit. Čia daviklis yra. Viskas suprantu, viskas čia gerai. Nu, paskui galėsim čia pagvildinti. Nusipirksim ir galėsim čia dėlioti, kaip norėsim. Pažiūrėkime. Ir žiemą labai gerai, kuriasi jokių kaprizų žiemą nebūdavo su ja. Tai aš kai ją pirkau, tai buvo turbinos problema. Ir dabar, kai parduoda, tai yra turbinos problema. Ir vėl ta pati problema. Kas sujungia, tas ir įskyrė. Ta prasme, nežinau netgi koksai defektas yra, bet kokiu atveju nupirksime tą mašiną, nes tvarkinga, normali mašina atrodo. Tvarkingi žmonės parduoda, tai čia negali būti kitaip, kaip tik tai gerai. Jėga, turiu kaip tik pirkimo pardavimo sutartis dar 2. Tai vienas iš šeimininkiai automobilio, tas man. Reiškia, paprašysiu, kad padėtų jis man parsivaryti tą mašiną. Čia iki mano aikštelės, už kurios man mėgsta pavogti mašiną. Jau žinau, tai parvarysiu tenai, tik šį kartą gal užrakinsiu raktą į Vilnių pasimsiu. Jau iš visų mašinų susirinkau, kažkokį keistą naują įprotį gavau. Iš tikrųjų kažkada esu tai pametęs. Nu, kai turėdavau daug mašinų, per daug, taip ir neberasdavau raktelių. Nusprendžiau laikyti mašinose. Reiškia, automobilis nupirktas, viskas supildyta, perleidimas padarytas, dar yra ratlankiai. Ratlankiai yra nešties skardiniai. Šiuo metu, sakė, yra uždėtas skardas su žieminiam padangom, o čia būtų vasariniai. 50 eurų, ką tu manai? Bet lietus ratus turėtų Golfas. Būtų vasarinės padangos, priedų duodu žieminės. Man atrodo, kad gerai skamba. Reikia nupirkti. Aišku, galėjau nupirkti biškį anksčiau, būčiau į sutartį traukęs, mažiau mokesčių paskui būtų buvę. Bet gerai, paimsim tos ratus irgi. Reikia į Golfą tik tai susinešti jaučiu. Turi gal kokias pirštinės, kad neprisisterlint labai. Taip, matinka, man visai tokia dylai. Šiandieną nebloga diena, iš tikrųjų 3/4 BMW. Irgi nupirkau šiandieną, tiesą sakant. Jis yra irgi buvo pirma nupirktas, sudeklaruotas, pavedimai padaryti ir tada tik buvo pavažiuotas su juo. Tai dedu dokumentus, o matau, kad čia mano operatorius biškis naudė. Einam link Golfo. Taip, Golfo raktelis, vieną raktelį turiu, tai 2 raktai. Nu tikrai neblogas dylas. Tikrai neblogas tas dylas. Reikia
dabar protingai susidėti tik tai tos ratukus. Ir tada aš paskui, kai darysiu fotkės autogidui, užmesiu lietniekus, nufotkinsiu šalia skardas, parašysiu, kad yra priedų žeminės padangos, technikinius metam. Žmogus kiek turėjo? 13 metų. Viskas, toj patrauk mano 3/4. Pažiūrėkit, koks įgaro žaliukas. Išpartysiu. Toks geras pirkinys. Negaliu, kai man patinka. Galiu pasakyti, kad nei vienas automobilis gyvenime man nekėlė emocijų kaip huligankė kažkada ir kaip 3/4 dabar. Negaliu. Murzinas stiklas, bet 3/4 tiek gražus. Topdžiukai neblogai. Nesidžiaugia, kad stovėjo. Aš net per toli biškai atsitraukęs esu. Sankabėlė kokia gera. Čia dabar tai jau normali, pagaliau mašina su normalia sankaba. Lempička dega šitą bagažinės dangčią, bet reikia nesureikšminti, nes bagažinę esu palikęs atidarytą. Opa. Eik, tai dėlį. Kaip čia buvę. Siek. Žiūrim, ar kondė veikia. Gerai. Vairiuką normaliai patogiai išsitraukiam. Kaip bolidė. Parvežėm žodžiu automobilio savininką. Tai pažiūrėsim, kondė pučia ir nepučia. Nenori čia pūsti, nes yra netas nustatyta. Šiaip darbinė temperatūra. Žodžiu, kuro 3/4. Tai kas supranta, čia golfe. Tai čia yra per Lietuvą pervažiuoti, apsisukti atgal pravažiuoti. Ai, čia taip daro turbina. Tai čia gal sparnuotė liečia. Girdit? Pabandysiu aš ištraukti į mikrofoną. Dugną laikau. O ant trečio bėgio kaip trauk pradėjo. Susitvarkė. Tikrai turbinos problema, nes jeigu būtų interkulerė, tai tikrai ne tai būtų. Šiaip tai visai neblogai atrodo važiuoja. O, kaip trauk pradėjo. Tiesiog reikia gazuoti normaliai, čia nėra jokių defektų. Dabar tai ledas, visiškai visą laik trauk. Žiūrėk, per gulintį mentą pravažiuosiu ant 50. Ledas. Viskas čia veikia idealiai. Ir čia perki parduoda. Įdomiai meta dūmą, kai nėra traukos, meta dūmą į laikau gazą dugną. Ir tada tik tai pramuša dūmą, iškart trauk pradeda. O. Viskas, ledas. Nu, bet per dobės, pažiūrėk, kaip lakstau. Nieko visiškai. Kai golfytis užlaikytas, super. Bet kondė nešaldo, vos, tokį drugną bando pūsti. Bet ne tas reikalas. Nu, super, viskas veikia. Aš skaitau, kad geras pirkinys šitas golfesteris. Oi, biškai pratęs esu prie kamerų, turbūt jau automobilyje. Taip, opa, čia neužsirakina, sakė, kad šitą vienintelės reiks su raktu. O ką, mes dabar išleidę akivaizdžiai esame visus pinigus iš biudžeto, kol neparduosiu golfo, tol ne kažką jau čia ir pajudinsiu. Reiškia, šiuo metu turime biudžete golfą su vasariniais žieminiais ratais, metam dar laiko technikiniu. Nu ir turim vieną voktą Audi A4, kur kažkada kažkas su jie atsitiks. Kažkada kažkaip jie grąžins. Kol kas tiek, važiuojame ieškoti kitų modelių. Tai ką, atvažiavau iki garažo, praėjo 1,5 savaitės, grįžau, jau su pirštinėmis su dankratais įtraukiu iš mašinos, einu keisti golfui ratus, uždėsiu vasarinius ratlankius, gal neužlys labai, bet bandysiu varyti nuplauti, fotkinti ir mesti autogidą reikia. Tai dabar penktadienis yra, gal netyčia per savaitgalį iškart ir parsiduos. Taip, golfas atsirakino. Žiūrime, ką čia turime, ar užsikursime. Opa. Ledas. Lekiam. Taip, tai atsivežiau dankratą, pasiėmiau pušką, žiūrime, kaip čia pakils. Čia turbūt didžiausia bus dilema dėl tų slenkščių. Pabandysim, pažiūrėsime. Kyla, atrodo. Reikia pabandyti jau čia. Matau, kad dankratas mano virsta. Gal pavyktų įdomu man visą pusę pakelt mašinos. Ar apsiversim. Eik tu sau. Eik tu sau. Čia polistirolas, žiūrėk. Ne, tas putos tas tokias. Nu, aišku. Va.
Šiltinimas. Dar tai mane, ne, gal kažkada ir buvę. Senais laikais, kai tokia mašina prekiaudavo. Nu galas atrodo cielas. Bandysiu iš galą kelt. Komedija visiškai. Čia ir ta kanta yra normali. Net baisu. O kaip čia tokia galvoju, man dabar ką nors tvarkyti? Ne, nufotkinti ir viskas kaip yra. Wow. Stabdžiai ledas, nauji. Negaliu visko visai nufilmuoti, nes vienas esu. Turėjau ratą prisigauti. Reikia antros rankos. Nu ką, vieną pusę prisukau. Bandome nuleisti. Žiūrėkit. Oje. Neblogai, matau, gal reikės oro pūsti, bet čia smulkmė. Čia spėju, gal jau nebandysiu. Bandysim pasikliauti šį kartą iškart galu. Aš būsiu nematęs, bet jūs pažiūrėkit, kaip ten atrodo. Tas golfas. Ledinis ar ne? Tas lenksis čia iš izoliacijos. Tai daug tikėtis gal irgi nereikėtų šio. Linkstis. Gerai, gal nesugrūskim šitoj mašiną. Tai reikia kažką galvoti. Mane manau, kad pavyks pakelt visą šoną. Nu, bet keisim taip. Turim dar vieną ratlankį uždėtą. O, čia gal laikysis. Ir nenukrito kamera. Nukrito. Nu, biškį pabraižiu. Gerai. Ką čia daryti? Na, čia net nėra ką mąstyti labai. Aš galvoju, kaip ten atrodo chebra. Nu, pabandysiu pirmą pažiūrėti. Gal netyčia pavyks. Nes galvoju, jeigu ką, tai reikės bandyti kišti iki šakės. Dar dankratas nesalonė, ne? Gerai, man atrodo, kad pakilo. Ore ratas, jo. Na, bandau jį mažiau judinti. Baisu trenkti. Tas padangelės į tokias, aišku. Ant garbės žodžio. Čia tai iš tikrųjų jau tech atimt turėtų, man atrodo. Nu, bet pasakysiu, kas pirks. Paliksiu jų atsakomybei. Čia matau, daviklis kažkaip pritaisytas originaliai. Čia, ramu. Tuo dar pasinešu dinamo vitrinę, praeinu su dinamometru. Vis dar pažiūrėsiu, gal kokį juodą flakonėlį rasiu garaže. Būtų gal tema čia biški. Gerai padariau, kad praėjau su ranka, nes ta puška visai nepritempė ratų. Tai net po porą ratų dar apsukau su ranka, bet dabar ramu. Viskas priveršta. Po 2 pripūsiu ir turėtų būti ledas. Biški padaugas įgauna formą. Nu ir ką, paskutinis patepimas laukia. Visą purvą aišku reikia visai pūsti, nes tada bus prie ko prilipti. Čia aišku niekas nepasikeis, bet bent kažkiek gal padariau atrodys. Čia gal reikėtų visas lenksti dabar taip dažyti. Vietoj mašinos plovimo. Gerai, žodžiu, važiuoju plaut ir paskui kada pusė. Nu bet gerai, iš kur reikia žiūrėti, galvoju, kad gerai atrodytų normaliai. Lemba, čia dar blogai, čia dar blogai. Čia blogai atrodo. Taip, žiūrėjom iš toliau. Čia blogai. Iš čia matosi irgi kiaurai. O, beveik dabar atrodo normaliai. Nu ką, parėjau golfą, varom plauti. Elektriniai veidrodukai veikia. Reguliuojam, kad matytume. Ir į trasą. Kažkas galės lėkti trasą, kas nusipirks. Aš tai tik iki plovyklos. Lemata turbina taip įdomiai veikia, kad tas garsas toks yra nemalonus. O toks. Kaip iš radijos. Pažiūrėkit, koks gražus mano 3/4. Bet, nu, ta trauka yra. Nežinau. Sakė, kad traukos nėra. Taip įdomiai kartais būna, kad užmini gazą. Jeigu išmetė tik juodo dūmo, tai tada viskas trauk pradeda. Kol dūmo neišmeta, toks jausmas, kad turbinos nėra. Sakė draugas, kad tokį supuvusi, su 2 darbo 2 mėnesiai techo,
Nu, bet sakė, pas jį buvo kiauris lenkščiai. Dabar aišku, mano irgi kiauras lenkstis akivaizdžiai. Nes jis, kai žiūrėjo, tai dar nebuvo kiauras. Ant skardų, be ratlankių, be nieko. Kad už 900 eurų pirikupą iš jo nupirko, į Vilnių įsivežė. Man skamba, kad labai daug sumokėjo. 2 mėnesiai teko. Tai pas mane čia daug geresnis variantas. Plus tikrai techniškai ta mašina tvarkinga. Nu, turim tą kėbulą. Nu ir turim švilpinčią turbiną. Bet čia gal kažkam važinėtis netrukdys, kol techas baigsis. Tai galvoju, dėsiu už kokius 9 pem, kad už 900 irgi parduot. Nu ką, golfytis atvarytas, gal pirmą reiks išlapinti. Žodžiu, dabar tikras rašaliukas, toks kaip Teloloto galėdavai laimėti turbūt. Bet tai komplikacija netokia. Tenai iš vis būdavo tragedija. Važiuojame, biškį prasilieksime, nusidžiovins taip ir fotkinsi. Viskas labai primityviai. Kokie automobiliai? Tokios ir taktikos. Dar vis nekyla ranka varyti iš švaros centrą, kad valytų automobilį. Dar vis atrodo per paprasti tie automobiliai. Nu, bet nieko svarbu, pavyksta judėti ir taip. Nu ką, žiūrim, kaip atrodo mano saldainiukas. Beveik numeriai Golf GFR. Šiaip visai nepanašu. Tik iš G raidės. Bet visai gražiai atrodo, ne? Galima, aišku, būtų geriau nuplauti. Pažiūrėjau, galinis valytuvas net veikia. Tikrai savininkė eidavo techninę apžiūrą sava eiga. O aš ką, čiumpu telefoną ir kalu nuotraukas. Čia prieš saulę, biškį taip padarom. Biškį taip. Žodžiu, paskui viską apsikarpysiu gražiai. Bet susifotkinu mašiną. Šitą reik būtiniausiai parodyti žmonėm, kad žinotų, ko tikėtis. Žodžiu, darau nuotraukas, aprašymą, keliu skelbimą į autogidą. Dar viena mintis, iš tikrųjų praktiškai kiekvieną mėnesį turiu kažkokią dieną, tiksliau kažkokį savaitgalį, kada turiu 40% skelbimą keliumui. Tai pasiekit mano Instagramą, čia mano Instagramas ir matysite pats pirmieji, nes aš tik gaunu iš autogido tokį pasiūlymą. Iškart kuo greičiau stengiuosi pasidalinti pas save Instagram'e, įkeldamas storiuką. O šiaip visą laiką su mano nuolaidos kodu VYGA yra 25% nuolaida autogide skelbimo keliumui. Nu ką, atvažiavau Kauną parodyti automobilį. O, kažkas apžiūrinėja. Tai, nu, žodžiu, parodysiu. Nefilmuosiu turbūt žmonių, nes ne lietuviai yra. Tai gal ir nemokėsiu gražiai paaiškinti, rusakalbė yra. Tai paskui papasakosiu, kaip sekėsi. Tai va, išeina Golfo nauji savininkai. Parduotas yra Golfas bankiniu pavedimu. Atvažiuos paskui pasiims mašiną, važiuoja apsidrausti. Manęs jau nebereikia, perleidimą padariau. Gavau 800 pavedimą, tai 800 čičinkšt. Į mūsų biudžetą. Važiuojame ieškoti naujo varianto ir pagaliau gal baigsim filmuoti šitą seriją ir galėsiu išleisti epizodą. Jau, sveiki draugai! Žodžiu, atvažiavau ir vėl į Kauną. Turiu iš tikrųjų net 3 variantus pasiūlymuose įgyti Kaune. Vienas iš jų už 80 eurų automobilis važiuojant. Žodžiu, tai pradedam nuo pradžių. Važiuoju dabar pažiūrėti Mercedesą B klasės, Mersiukas. Esam sutarę, kad 500 eurų turėtų būti kaina, bet Techo sakė, kaip pašyla sunkiai mėtos pavaros. Neįsivaizduoju, kas čia gali būti. Pasižiūrėsime, kaip ten kas, gal ten iš kokių garsų eis girdėti, kas ten yra ir panašiai. Tai važiuojam pasižiūrėti. Mano draugas pasiūlė tą automobilį, sakė, yra pas jo draugą. Radau automobilį, neradau tik tai žmonių. Matau, ratas tuščias, bet obuolių yra. Jau kažkas kažką kompensuoja pabiškį. Nustovi ne pirmą dieną. Mes žiūrime, skambinam Mariui. Aš žinau, prie automobilio esu. Kylam į kalną, tai 5 minutės. Tai gerai, aš čia pasivaikščiu, obuolių suvalgysiu kokį. Nu čia taip atrodo. Aišku, aš B klasės neturės. Tikrai manau, kad čia yra perlenkta. Duris tai perlenktas, čia perlenkta. Sutrakintas žymėti stiklai. Žymėti stiklai. Atrodo labai baisiai čia. 370 000. 6 bėgiukai. Paliko čiatą. Nu gal, žinau ką. Panorama tai cool. Labai cool. Čia elektra, manau, viskas. Čia yra štorkė galinė. Tomičių taip net pasikelia, bet neatsidaro. Kol valdžia atvažiuos, tik turi elektrą. Skėtis yra, centų yra, galio parkai yra, dulkių siurblys yra, Wolfo nealkoholinio yra, Zapatskė. Didžiausia problema, kad automobilis stovi. Ir va, kai stovi, viskas pradeda taip apželdinėti. Yra, čia taip nemaloniai trenkiau, gerai, kad savininko nėra. Bagažinę prudėjus,
Moldingas, matau, brauktas. Mačiau, matosi labai gražiai. Viskas taip turėtų atrodyti. Braukta, ar stipriai braukta. Kapotas irgi yra užlinkęs. Manau, kad čia reiks 2 žmogeliukų. Tai laukiam savininko. Bet ką, žinau, gal kaip iš 500 netrodo. Aišku, šitą dėžę reikia įsiaiškinti. Bet čia jeigu viskas sutvarkius, pravažiavus, teoriškai, jeigu technikiniai turėtų, tai labai gerą vertę turėtų. Bet čia gal galima ją bandyti eksportui kokiam parduoti. 700 gauti, va reikia gal Algiui pasiūlyti, kuris iš manęs tą Audinę nupirko 619. Gal kokius 7 duotų. Atvažiavo. Labą dieną. Labas. Labą. Aš filmuoju mašinas pirkimą, jau ką, galiu ir nefilmuoti, jeigu norit. Ilgai turi savininkas Mercedesą? Lembo ilgai, tuoj paklausiu. Žiūriu, kad čia turėjo būti nuotykių, čia gerai prabraukta. Net buvo tvarkyta kažkurio metu, čia prieš metus durų technikinė buvo praėję, bet dabar čia vėl tokienai. Galima kapotą atidaryti. Man vienam nepavyksta. Tam bandžiau atidaryti, turbūt reikia iš čia spustelt. O, pabiški. O. Dabar pabandy patraukti. Traukti jau. Va dabar, mėgink. O, labai smarkiai traukti tokį. Čia kapotas neoriginalus kažkada uždėtas. Gal tar surūdėjo. Šį Mersas ir taip surūdėjo. Šis nebuvo daug, ne? Lemba, nežinau, iš prancūzų atsivežė. Taip, antifryzo trūksta. Net nesimato. Tepaliuko yra. Kaip gaudo koroziją. Čia čakinėjama, tai šitas konstrukcinės vietos svarbios. Kabina tai nuo pačios apačios. Čia gal tiesiog įvarža bloga bus. Visanka pakeista įvarža bloga padaryta, ar kaip pakeista nuo dar žemiau nori kabinti. Va, pažiūrėkit, tiek pajudinu, iškart važiuot mašiną nori. Jo, ar jinai gerai pašyla, bėgiai sunkiai mėtos. Visą laiką taip žemai būdavo, nes dabar tai pedalą vos paliudino, aš tenai pusę centimetro važiuot nori. Jo, čia buvo, bet jinai kaip pašils, paskui bėgiai, nusimeta. Pirmas, antras, bet kuriuo. Jinai yra gulinga. Tai bus įvarža bloga, manau. Dėžę reikia lupti, sankabą lupti, bet taip leva taip atsivažinėja visą laiką, sėkmingai. Nu gerai, aš jos nekaitinu labai, nes kuro rodo 0. Ai, nežinau, kažkas sugalvos. Jeigu ką, tai nuo skardžio kokią nušoks ir nufilmuosi. Čia šitą bagažinį būna, užsidaro, bet jinai atšoka. Taip, tai žiūrime VinKodo ataskaitą, 2 žalos buvo. Rida, 23 metais 331 000, Liepos mėnesį tada rėjo tech apžiūra Lietuvoje, tada pasibaigė techas jau dabar prieš mėnesį. Ir 2 eismo įvykiai Prancūzijoje 2012 metais. Ai ne, čia vienas ir tas pats iš tikrųjų. Į galą, iki 1500 eurų išmoka, tai smulkmena bus nubrėžtas, koks bumperis bus. Gera mašina, 2 litrai dizelis, 8 kW, 6 bėgiai, komplektacija, panorama, sužymėta Porsche Suspension. Prašau, sportinis B-klasės Mercedesas. Ne, sportinė B-klasė Mercedesas, sakėm, nesakysim. Tai va, jeigu norite ir jūs sužinoti savo automobilio istoriją, tai patikrinkite automobilio VinKodą per CarVertical, galite naudotis mano nuolaidos kodu ir gausite 20% nuolaidą savo ataskaitai. Tepaluotos rankos, bet nuolaida visą laiką galioja. Gerai, buvau pas draugą, čia užsukęs į garažą. Galvojau, jis prie pat visai čia to Mersiuko. Tai galvojau, galbūt turės tą pompą. Kažkokią kompresoriuką prikurkęs, bet neturėjo. Bet per tą laiką jisai davė neblogą patyrimą. Aš parodžiau tą Audinę už 80 eurų. Tai davė numerį Šroto, kuris ardo tos tokius senus Passatus ir Audinės. Ir sako, pasiskambink jam. Tai aš jam pasiskambinau. Jisai sakė, atsiunčiam tralą. Tai man nereikės nieko neįvaryti, nieko nereikės daryti. Ir 105 eurų duos. Rašo, sako, sutartis. Tai žodžiu viską sudėliojom. Tai aš važiuoju dabar greičiau nupirkti tą Audinę už 80 eurų, susitvarkyti popieriukus. Ir tada jau kviečiu tą tralistą, perleidžiu tam tralistui tą mašiną. Ir tada šausiu prestis to B-klasės Merso klausimą. Turim čia iš fleškės dažiai. Techas jau baigėsi nesenai. Iki 19 dienos? A, tai dabar tik tai defektas, kad galva praputė. Dakarė važiavus. Tai čia gerai pūkčiai šikan jos matau. Labai gerai. Nu gerai, tai ką, žinau, aš galvoju, kaip ją tralas paimti, žinai, galėtų, bet turbūt in tavo vardu registruota. Labai gerai. Bet aš galvoju, jeigu ką, tai tralas čia sustos, įsistumsiu su tralistu, aš ir viską susitvarkysiu. Nu super. Aš galvoju, perverinsiu, susilenkčius, perdažysiu, pakeisiu variklį, techą pravarysiu.
Tai juokauja. Iš Šrotą atiduodu. Intralą nuvešiu iš Šrotą ir viskas. Minutę 20 matau filmuoju. Koks greitas automobilio nupirkimas. Jeigu norite ir jūs parduoti savo automobilį greitai ir operatyviai, tiesiog parašykite man į Instagramą. Čia yra mano Instagramas. Ir viską mes susitarsime. Labai greitai. Greitai realizuotos visos šiukšlės. Kauno švara. Dabar esu Kaune. Tai Kauno švara. Žiūriu, kad stabdžių diskai priekiniai nauji. Jo, naujus skaičiau. Padangos neblogos. Tai gal, žinai, čia dar žmogelis kažką atsirinks. Gal parduoda, jis kai tokiam mašinam prekiauja dalim, žinai, tai ten po 10 eurų už padangą žiūrėk, kažką liumą į metalą. Tralas bus už valandos, tai už jas kažkur užkasiu. Operatyviai čia apsisukom, kokią gal net bendroji sumoje būsim sugaišę 15 minučių. Regitra pirmą kartą nelūžinėje ir veikia puikiai. Alpina važiuos dalimis. Ką, grįžau užkandęs tralas vietoj, einame, krauname audelą ir važiuosime Merselo. Reikia numerius nuimti, kad baudos negaut. Užkliuosit, gerai, kai vežat automobilį ant ralo, jeigu automobilis be technikinio arba be draudimo, šiuo atveju be draudimo technikinių, tai kameros nuskaito numerius ir automatų siunčia baudą. Paskui reikia tada tenai jiems parašyti laišką, kad pažiūrėkit nuotrauką užfiksuotą ar nuotraukoje pamatysite, kad automobilis yra ant ralo. Mes, žodžiu, kad tokių dalykų išvengti. Uždengi numerį arba nuimi numerius ir nefiksuoja. 150 eurų jau čia. Jo, 150. Sutartis supildyta, kas greit operatyviai. 90 euriukų. 14-15, man atrodo, 14-20 buvo, kai supildžiau sutartis. Atvažiau buvo po 14 valandos, 15-33. Neblogas valandinis, ne? Nu, ramu. Kol kas, ačiū. Nu, prisirišiu ir važiuos. Nelauksiu. Lėkiu ieškoti kompresorių. Nu ką, aš ir vėl tam pačiam kieme. Turiu tokį daiktą. Matau, kad nuo prikurkės veikia. Bet kažkaip sukombinuosim. Svarbu, man pavyktų kapotą atsidaryti vienam. Opa. Medusiukas. Opa. Sutvarkiau vienai dienai leidimą važiuoti. Dar čia man išsiūriu porą šimtų metrų. Pro kameras, kurias nepralyšiu, bet pro savo kamerą nepralysiu. Tikrai kas nors paskui įsiūs mane patikrinti į kokią policiją. Tai žodžiu, sutvarkiau leidimuką. Varysiu iš karto pačiu, nusiplausiu, pasidarysiu fotkės, pasiruošiu dėti jas į autogidą. Paliksiu aikštelį, paprašysiu gal kažkuris iš mechanikų paskui. Koksai taksi ar boltas kažkas mane parveš iki Volvo. Nu ką. O, užsidarė iš pirmo karto. Viskas remontuojas. O, jesu. Čia reikia paspausti. Kažkaip, man atrodo. Ne? O, jo, reikia pakelt. Dėl to tas bumbulas ir nuplėštas jau čia. Nusankabo kosmiškai žemai. Šakas. Labai aiškus motyvas. Priežastis, kodėl automobilis nevažiuoja pašilus. Nuvažiuoja, bet, kaip sakė, sunkiai bėgiai. Gniausta, kad visai nebarška važiuoklį, kas patinka. Nu ir ką? Žinau. Gazą dugną dabar įmyniau. Noriu pažiūrėti, ar nenuvelia tas sankabas. Ne, bėgiai jungiasi easy. Muliamo, matai, baisų range'as 0, kad tik nesibaigtų kuras. Dyzelių kuras baigėt, tai lemba, be flakonėlio į oro padavimą neužkursi. Su benzinu dar gali taip žaisti, su dyzeliu negali. Pakeitinimo relė šviečia visą laiką, tas žibintas gali nesiždaužti. Nu, žodžiu, ta mašina čia tokia, kaip yra, taip yra. Nors šiaip atrodo, kad nėra taip baisiai, aišku, apleista, bet čia gerai atvalius ją atplovus. Čia yra iš ko, kaip sakant, tą mašiną prikelti. Čia tokias atrodo visokias smulkmenėlės. Niekas sugedė nėra realiai. Visiaiškinti tik dėl šito, bet čia atrodo, kad čia viskas ir su čia bus gerai. Trauka yra, viskas yra. Turbina jaučias pučia. Langas darinėjas. Panorama biškai baisu kažką daryti. Tire press, check tires. Ok, padangų slėgė. Daviklį yra. Jau pradėjo variklis šilt. Nu, bėgiukai maloniai jungiasi. 4, cakt. 5, 6. Visi bėgiai easy. Važiuoju dabar pas automobilio savininką persirašyti, tai tos minus 500 galim įskaičiuoti. Padarysiu jam pavedimą. Ir dar vieną modifikaciją, modą pastebėjau. Tai kad mašina nesirakina, aš tada degalinį galvoju, kad taip paimu užrakinau. Va, užrakinta. Visas daris darinės. Vis kažkiek suvaikšti. Na, žodžiu, B klasė. Reikia sušlapinti pirmąją.
10 eurų investuota, 510 savikaina. Arom pripilt dizelio. Dalemba aš raunu tą bagažinę, nes vis galvoju, kad neusidarysiu. O puikiausiai pasidaro. Reikia fotkint, gal saulė nenusileido, kad jau ką tik biškį valiau ją. Varom fotkint mažulės. 1/4. Škai maloniu akį žiūrėti. Ką žinau, kol kas, tai čia viskas ledovai važiuoja. Aerokondiškė veikia. Galima panašu, kad veikia. Man toks jausmas, kad turbina kažkaip neveikia. Vienu metu kažkaip atrodė traukia, dabar nebetraukia. Gal kokie vakumai išlaksta. Na va, neblogai aikštelė sustos. Gerai. Blemba per nuotraukas, tai tikrai atrodo gerai. Nors yra baisi, kai velnias. Nu, žiūrėkit, tai dubo žiūrovai. Čia yra kapotas, linktelės, rudelės. Čia šonas visas brauktas. Nu, matėte, iš tikrųjų apžvalgą. Automobilį dėsiu į autogidą. Galvoju, dėsiu, pasižiūrėjau, kiek jie maždaug kainuoja. Dėsiu už kokius 900, bandysiu gauti, gal kokius 8 pavyks pagauti. Bet jum, kadangi visą laiką, kai išleidžiu video, labai daug žmonių rašo, ar dar turi tą automobilį, nori nupirkti kažkurį variantą. Tai jums, dėl jūsų tiksliau padarysiu taip, kad video, kai išleidinėsiu pirmadienį, tai pirmadienį ir įdėsiu Merso skelbimą į autogidą. Lygiai taip pat jums, kas žiūrit šitą video, pirikupai ypatingai, jums galioja 700 eurų dėl to, kad žiūrit šitą video. Rašykit man Instagramą, čia mano Instagramas. Jeigu reikia šitą Merso, aš dėl jūsų palaikysiu dienelę ar kelias ir jeigu norit, jums su 700 perlysiu. O pabandysiu gal per autogidą daugiau. Mes grįžtam fotkinti toliau. Sakt. Viskas, fotošūtas padarytas. Šiaip kol kas važiavo maloniai, aišku, dar darbinės temperatūros nepasiekiau. Na, aš jaučiu, kad tikrai nebus nieko daugiau su tą dėžę. Tai kaip ir viskas čia gal ir gerai. Gal tiesiog jie per daug stresuoja, kur nereikia. Kabina, aišku, nuo labai žemai, bet tas žmogus sako, kad 10 metų tai važinėja. Čia panašu, kad ir dar 10 taip pat važiuot. Visai sankabos nei veda, nei dar kažką. Žodžiu, ledas, šokoladas. Baigiame epizodą. Ačiū, kad žiūrėjot. Pasimatysime kitame epizode. Tikiuosi, jau būsim pardavę Mersiuką, dar padidinę biudžetą ir judėsime toliau. Nepamirškit siūlyti savo automobilį. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjot.